Labadiena, susirinkusiems, tie, kurie besidomi investavimu ar ne ir klaidomis, kurias patiria tiek neprofesionalus, tiek profesionalus investuotojai. Taigi, šios dienos ar ne mūsų pamokos tikslas yra aptarti investuotojo klaidas. Na, pavadinimas josios būtų planuoja būti turtingas, tuomet mokykis investuoti. Taip, pati esu lektorė daktarė Lina Garšvienė ir bendrausim su jumis, gerą pusvalandį. Taigi, mūsų šiandienos paskaitos turinys, tai yra apie kokias pagrindinės, esminės galbūt klaidas kalbėsime, tai yra reprezentatyvumas, inkaravimas, prieinamumas ir naujumas, dažniausiai kalbam apie informaciją, kurią girdim, su kuria susidūrėme, taip pat efekto euristika, pervertinti lūkesčiai, kiek mes čia kaip investuotojai giliai tikime savo sėkmę, sakykime, nepervertiname jos ar kaip tik stipriai padidiname lūkesčius. Taip pat rėminimas, tokia klaida kaip nuostolių vengimas, prieraišumo efektas, kaip tam tikra nuosavybė sukuriam tam tikrą naudą, jau daugiau savybinės tokios klaidos, tai yra konservatyvumas, tariamas numatymas ir kognityvinis disonansas. Taigi štai šios pagrindinės klaidos bus aptartos čia, ar ne? Ir tikiuosi, kiekvienas klausytojas rasite save, galbūt gebėsite gyvenime labiau ar ne ir aiškiau suprasti klaidas, kurių reikėtų vengti, siekiant priimti racionalų sprendimą investavime. Taip, euristika. Kas tai yra? Na, iš tikrųjų, euristika tai yra problemų sprendimo metodika, kai pats sprendimas yra gaunamas bandymų ir klaidų keliu. Tai yra, kai jūs netliekate kažkokio tai racionalaus vertinimo, empirinio tyrimo visų rodiklių, ar ne, kaip tarkim, investuotojas vertina akcijų kainų kitimą, kryptingą judėjimą, tai be abejo, tai gali būti ne pats optimaliausias, tačiau, aišku, greitas ir mažiau sąnaudų reikalaujantis sprendimo būdas. Na, kiek ta euristika mus, sakykim, nuveda prie teisingo sprendimo investavimo, čia jau tikriausiai būtų klausimas ir daug diskusijų. Na, klaida reprezentatyvumas. Jeigu jums užduočiau klausimą apie tai, kaip manote, ar ne, ar Nilas yra ilgesnis ar trumpesnis nei 5000 km? Na, iš ties man nelabai svarbu, kad jūs tiksliai žinotumėte, ar ne, šios upės ilgi, bet labiau svarbu, kad jūs pamastytumėt, kokiu būdu jūs bandote rasti atsakymą. Tai yra, ar jūs bandote prisiminti pagrindinės sąsajas, kuo jūs siejasi, ar ne, upė Nilas. Na, aš prisimenu, kad tai buvo ilga upė, ar ne, bent jau tokie prisiminimai man šmėsteli galvoje. Tai ir išties teisingas atsakymas, kad Nilo ilgis yra 6670 km. Tai reiškia, jis yra ilgesnis negu 5000. Tai reiškia, šiuo metu mano tas įsivaizdavimas, pasamoninis balsas, ar ne, jis manęs neapgavo ir aš išties buvau teisi. Bet ar visada? Čia yra klausimas. Na, kita klaida investavimo, tai yra inkaravimas ir pritaikymas. Tai gali būti, kad aš kaip investuotojas ar ne investuotoja priimdama sprendimą, pirmos rinkos situaciją dažnai sieju su tam tikru numeriu, verte ir naudoju tai kaip atskaitos tašką. Tai yra stengiuosi koreguoti visą turimą informaciją, kuri yra rinkoje su tikslu, privesti prie tam tikro skaičiaus, kuris man yra svarbus, aktualus ir yra mano atskaitos taškas. Na, kaip tyrimą atliko, ar ne, Richardas Thaleris ir jis nustatė, kad iš ties egzistuoja tas subtilus inkaras ir jūs matysite čia situacijoje, ar ne, kuomet respondentams buvo užduoti du klausimai. Pirmasis buvo, ar tu esi laimingas? Antrasis, ar dažnai eini pasimatymus? Ir kaip matome, tarp šių dviejų klausimų atsakymų, ar ne, koreliacija yra 0,11. Diskusijai, na čia šiuo atveju nebūtų su kom lyginti, ar ne, ir negalime nieko labai aiškaus galbūt pasakyti dėl tos koreliacijos. Bet jeigu mes šiek tiek, na,
pastrateguosime, ar ne, ir šios klausimus sumainysime vietom. Ir išties stebina, bet tuo metu atsakymų koreliacija pasikeičia. O ką tai reiškia ir kaip tą būtų galima paaiškinti, ar ne? Pozicija būtų tokia, kad tikriausiai žmogus gavęs klausimą pirmąjį ar ne ir iš karto išgirdęs antrąjį, jis nori, nenori, inkaruoja. Tai reiškia jau, kaip sakant, prisiriša prie pirmojo klausimo ir remiantis į tai bando atsakyti į antrąjį. Tai va dėl to ir atsiranda tas toks tam tikras subtilus inkaras, tai yra klaida, kada mes iš tikrųjų nevertinam kiekvieno klausimo, kiekvienos informacijos atskirai, bet jau ryšame prie tam tikro mums matomo šiuo atveju pirmojo klausimo, ar ne? Tai mintis tame, kad iš ties tas inkaravimas jisai veikia ir jo reikėtų vengti, priimant investavimo sprendimus. Na, kaip lygiai štai šioje skaidrėje matote pateiktą pavyzdį apie. Tai, nuo ko, kaip manot, žūsta žmonės dažniau, ar ne, ar nuo ryklių, ar nuo žaibo. Na, tikriausiai visiškai nežinodamas statistikos, automatiškai pasąmonėje bandau ieškoti logiško ar ne atsakymo varianto ir galvoju, apie ką dažniau galbūt girdėjau. Ir natūralu įsivaizduojame, kad na, galbūt ryklio užpuolimų ar ne yra išties daugiau. Ir manau, aš kaip na, tiesiog emocijas įjungiantis investuotojas šiuo atveju, na, pasirenkantis sprendimą ar ne atsakymą, rinkčiausi visgi nuo ryklių. O teisingas atsakymas būtų nuo žaibo. Tai vat, vėlgi, kiek jūs apie tai žinojat, kiek ne, bet mano mintis yra, kad jūs tiesiog pasvarstytumėt, kokiu būdu, kokiu principu jūs priėmėte vienokį ir kitokį sprendimą. Taip, taip pat matome, ar ne, skaidrėje yra pateikta, ar žmonės žūsta dažniau lėktuvo ar autokatastrofose. Ir na, čia galbūt vėlgi daugiau girdime, ar ne, apie žalą auto avarijų ir taip toliau ir be abejo, čia šitoje vietoje turėtumėm antrąjį variantą, nuo kurio žūsta žmonių daug daugiau. Nors galbūt kartais besiklausantiems televizijos žinių ar ne, visgi na, aštriau sureaguojame į kokią informaciją, į tikriausiai lėktuvo, kuomet žūsta labai daug žmonių. Bet, vat, rezumuojant, kaip matom, jūs kaip investuotojas turėtumėt būti ar ne toks racionalus ir atsiriboti nuo emocijų ir šaltai vertinti kiekvieną jums žiniuose pateikiamą informaciją. Be abejo, ir dar viena klaida yra pastebima, tai yra prieinamumas ir naujumas. Ir aš manau, kad kiekvienam iš jūsų, na, tiesiog dažnai teikdama, ar jūs dažnai girdėdami per masinės informavimo priemonės apie tai, kad na, Lietuvoje gręsia galbūt žemės drebėjimas, nesvarbu, ar jis ten labai stiprus ar ne, bet tai tiesiog pastovi jums būtų pateikiama informacija ir dažnai, aš manau, jūs to įvykio tikimybės vertitumėt daug svariau, nei prieš tai visiškai negirdėję apie tai. Na, vat, apie ką ir teigia ta klaida prieinamumas, ar ne, ir naujumas. Kad jūs tiesiog kaip investuotojas dažniausiai konkrečių įvykių reikšmingumą ir vertinat pagal tai, ką na, girdėjote artimiausių metų, ką užfiksavote ir tikriausiai tai prisimenate, kurie įvykiai jums buvo na, tikrai vaizdingi, įsiminę. Na, prie klaidos prieinamumo būtų galima pastebėti, kad jūs tiesiog įvykio tikimybės na, fiksuosite didesnės pagal tai informacijos pateikimo žiniasklaidoje dažnumą ir įvykio vaizdingumą, prieinamumo euristika būtų paaiškinama tokia fraze. Jeigu jūs ar ne galite apie įvykį prisiminti, tai jis tikriausiai yra svarbus. Taip pat šiuo atveju tikriausiai čia turėtumėm žvelgti galimą klaidą, kad tai galbūt, kas jums yra svarbu, kas jums atrodo vaizdinga ir siminam, tai dar nebūtinai yra tiesa. Tik jūs kaip investuotojas, na, jaunas, pradedantis, galbūt perspektyvoje save matantis, turėtumėt nuo šios klaidos stengtis atsiriboti. Taip, na, galbūt tam, kad aiškiau dar perteikti prieinamumo klaidą investuotojų tarpe, buvo atliktas toks tyrimas ir aš norėjau tiesiog pasidalinti jojo rezultatais.
ir kaip dramatiškos naujienos iškraipo apskritai mūsų visų tikriausiai rizikos suvokimą. Na ir čia JAV studentai, jie rengėsi kelionį į Tailandą pagal tam tikrą mainų programą ir jiems, sakykime, JAV vyriausybė išplatino tokį įspėjimą, kad yra galimi teroristų išpoliai prieš amerikiečius Bankoke ir, aišku, be abejo, tikėtas ir reakcijos, ar jie iš tikrųjų bus linkę sutikti, mokėti brangiau už draudimą prieš terorizmą. Ir šio eksperimento, aišku, tikslas yra, ar ne, ar vaizdingos naujienos žiniasklaidoje paskatins respondentus mokėti aukštesnę kainą už draudimą. Ir rezultate mes matome, kad iš ties, na, šitos informacijos pateikimas studentams, kurie va, planuoja vykti ar ne į Tailandą, iš ties privertė jos įkainuoti draudimą daug brangiau, kuriame konkrečiai yra draudžiamasi nuo terorizmo išpolių. Nors, kaip matome, yra ir bendras paketas ar ne draudimo, kuris apima visas, tiek žemės drebėjimo ar kitas tai draudžiamasias sritis skrydžio metu. Na, kita klaida tai yra efekto euristika. Ir, na, tikriausiai be abejo, savoka efektas mus asocijuojasi su labai kažkokia staigia reakcija. Tai yra mes galbūt paveikti labiau efekto būsenos, priimant tam tikrą sprendimą, kuris vėlgi gali būti ir teisingas, niekas neteisia mūsų. Tačiau tyrimais yra įrodyta, kad tuo metu, kada mes esame geros nuotaikos, ar ne, tai yra tikimybė, kad mes visgi labiau vadovausimės emocijomis, euristika kitaip, yra didesnė negu tuo metu, kada nuotaika yra bloga. Manoma, kad tuo metu mes labiau jungiam tą racionalų savo mąstymą, labiau tokie kritiški esam visam, ką matom, su ko susidurėme. Taigi, tyrimai visgi įrodo ir patvirtina, kad kada esam geros nuotaikos, tikriausiai mus, na, kaip ir vartotojus, yra lengviau apgauti, įsiūlyti ar ne mums tam tikrą prekę, kai esame tokie pikti, blogos nuotaikos, tampam labiau racionalus ir viską išskaičiuojam. O iš tikrųjų manoma, kad, na, investuotojas jis ir turėtų visiškai išjungti emociją, klausimas, ar tai yra įmanoma, ir stengtis būti kuo labiau racionalus. Gali būti taip, kad jūsų investavimo sprendimą gali nulemti tai, kaip tam tikras įvykis yra aprašytas. Tai yra aprašytas, jis gali būti teigiamais ir aprašytas gali būti neigiamais veiksmais. Na, kaip pavyzdžiui, atliktas tyrimas, jog, na, tam tikrą ligą, ar ne, respondentai, kurie buvo apklausti, vertina kaip labiau pavojinga, kai jiems buvo paminėta, jog nuo jos, tarkim, žūsta, ar ne, 1286 asmenys iš 10 tūkstančių. Net nei, kaip sakant, nei tuo atveju, kai buvo paminėta, jog nuo jos miršta 24,14%. Ir ką mes matome, na, jeigu esame šiek tiek matematikos mylėtojai, tai išvelgime, kad, na, ta suma, pirmasis variantas, jis sudaro apie kažkur tai 12%, ar ne, nuo 10 tūkstančių, o to tarpo antrasis yra tikrai ženkliai pavojingesnis, tačiau žmonėms visgi tikriausiai, na, vaizdingiau, galbūt ar ne, atrodo tas 10 tūkstančių mirusiųjų vaizdinys, kuris labiau gąsdina, ir tai yra, tarkim, mūsų toks noras išvengti tų nuostolių labiau nei tam tikrą tikimybę išgyventi ar ne, o tam tikros lygos. Tai va, neapsigaukime ir visą laiką išlikime racionalus ir budrus to klausimu. Taigi, efektų euristikai būtų galima priskirti dar vieną pavyzdį, kuriame, na, tarkime, ar ne, oro uostas nusprendė išleisti naują įrangą įpirkti tam tikrą dalį lėšų, tačiau visgi yra tam tikrų kritikų, kurie mano, jog šios lėšos gali būti išleistos ir kitokioms oro uosto saugumo priemonėms. Ir čia eksperimentas buvo tame, kad tiesiog tyrėjas pateikė argumentus už ir prieš pirkti naują įrangą dviems grupėms, o atsakymai buvo vertinami, na, pagal skalę nuo 0, tai yra visiškai nepalaiko tos pateikiamos programos, ar ne, arba 20 visiškai palaiko. Ir kas stebina, kad vienai grupiai ši priemonė buvo apibūdinta kaip priemonė išsauganti 150 gyvybių, kitai grupiai ši priemonė buvo apibūdinta kaip priemonė išsauganti 98% iš 150. Ir mes vėlgi, kaip ir sakau, matome, kad pirmoji priemonė lyg ir apsaugo
išsaugo ar ne daugiau gyvybių, tačiau kas vyksta? Matome, na, palaikymas visgi yra didesnis antrosios priemonės, kuriai matome ar ne yra skirta net 13,6 balo, kai tuo tarpu atsakymų vidurkis prie pirmosios priemonės yra tik 10,4. Taip pat vėlgi, kaip galima tiesiog pateikiant statistiką, kartais apžaisti galbūt ar ne, kad ir kryptingai tikslinga priemonė, na, šališkumu galbūt paveikti apklausiamus asmenis, ar nežinant, kaip jie, kaip dauguma galėtų pasielgti. Taip, na, tikriausiai kiekvienas susidurime su tuo, kad tikimės, lošiame, perkame bilietus loterijos, ar ne, ir tikimės laimėti. Ir nori, nenori, pripažįstam, kad, na, ta tikimybė išlošti iš ties yra ten viena iš milijono ar milijardo, taip, kai tuo tarpu, na, mūsų lūkesčiai, tikriausiai jau nueinant nuo kasos, ar ne, kad mes įsigijame tam tikrą teleloto ar vikingų loto biletą, yra iš ties dideli. Taigi čia yra dar viena klaidų, kurią mes pastebime, kalbėdami apie investavimą, apie tiesiog pasirinkimą, taupyti, dėti indėlį kažkur, tai pirkti akcijas ar obligacijas. Na ir aišku, patys rizikingi lošimai, jie gali jums kaip lošėjui būti pateikti pelno, tai yra kiek jūs gausite pelno arba nuostolio kontekste, tai yra kokius jūs nuostolius dėl to galėtumėte patirti. Ir aišku, dėl to jūsų sprendimas kaip lošėjo neturėtų keistis. Bet visgi pastebima, kad investuotojas šiuo atveju pakeičia nuomonę. Tai toliau pateiksiu pavyzdį, kuris ir rodo, kad informacijos pateikimas kitame kontekste gali išties pakeisti respondentų nuomonę. Kaip tarkim matome čia skaidrėje, JAV rengiasi lygos protrūkių ar ne Azijoje ir tikėtina, kad dėl tos lygos gali mirti ar ne 600 žmonių. Ir matome yra apklausta 152 respondentai ir jiems pateikta, kad A programa išgelbės 200 žmonių ir ją palaiko, matome, net 72% respondentų. Teigiama, kad B programa išgelbės 600 žmonių su viena trečiaja tikimybė ir neišgelbės nieko su dviejomis trečiosiomis tikimybės. Ir matom, ją pasirenka jau tik 28%. Iškas čia visa informacija yra pateikiama išgelbėtų gyvybių kontekste. Ir mes matome, kad didžiaja dalimi respondentai pasirenka A programą. Iškas jiems tai atrodo patraukliau. Stebėkime, kas vyksta, jeigu aš tą pačią informaciją pateikiu, na, galbūt žuvusių gyvybių, žuvusių žmonių kontekste. Ir matome, C programa jau praranda savo populiarumą ir tik 22% apklaustųjų pasirenka, nes joje yra teigiama, kad žus 400 žmonių. Ir, na, D programa teigia, ar ne, kad viena trečioji tikimybės yra, kad niekas nežus, ir dvi trečiosios tikimybės, kad žus visi 600 žmonių. Ir čia matome, pats populiarumas programos visiškai pakeičia, na, poziciją apklaustųjų, ar ne, ir tada kaip paaiškinti šitą situaciją, dėl ko, na, pervertus viską iš gyvybių, ar ne, į išsaugojimo, į, na, žuvusiųjų kontekstą, mes gauname visišką nesutarimą. Ir nori, nenori, tenka pripažinti, kad prisijimame tiesiog didelę riziką vengdami nuostolių. Tai yra, mus nuostoliai labiau gazdina nei laimėjimas. Na, ir yra nustatyta, kad, tarkim, tokio pat dydžio nuostolius mums teikia, na, didesnę emociją nei tokio pat dydžio pelnas. Taip, tai matome, kad perfrazuodami tą pačią pasirinkimo galimybę, mes visiškai galime pakeisti pasirinkimą. To iš tikrųjų neturėtų būti. Taip, racionalus investuotojas turėtų aiškiai suvokti tai, kas vyksta. Na, šitas paveikslas, ar ne, šita skaidrė vaizduoja mūsų pasirinkimus lemiančius veiksnius ir aspektus. Ir čia mes matome, kad, tarkim, priimant tam tikrą sprendimą, čia tikriausiai visame kame tiktų, ar ne, mes vertiname praeitį, turime tam tikrus lūkesčius savo, ar ne, tada be abejo rinkoje renkamės pagal tai, ką turime, tarsi, kokias alternatyvas galime pasirinkti. Ir viena pagrindinių klaidų, kurias iš ties dar galima pastebėti, tai yra, kad mes lyginame
su tuo, ką perka, kokias akcijas perka mūsų, sakykime, draugai. Na, kokias prekes tiesiog perka mūsų draugai, kokiais automobiliais jie važinėja, ar ne? Ir tas lyginimas, juk iš tikrųjų, kaip sakant, jis nėra tikslingas. Kodėl? Todėl, kad jūs priima tam tikrą sprendimą, gal visiškai nebūtina tam tikrų momentų, ar ne, jums. Ir taip pat svarbios alternatyvos, jūs renkatės tarp alternatyvų, bei be abejo atsižvelgėti ką? Į ateitį. Tai yra, kaip šiandien pirktą akciją, pirktą prekį tam tikrą, ar ne, bus na, patraukli, tikslinga, naudinga ateityje. Ir šitą skaidrę papildžius efektais, kurie yra identifikuojami na, investuotojų tyrimuose, mes matome, kiek iš ties po visais šitais na, aspektais mūsų aptartais slepiasi, kokių tai vyriausių efektų, kurių be abejo reikėtų, kurios reikėtų suprasti ir vengti jų. Tai yra pastebėti, pagauti save, nepadaryti tos klaidos, priimant investicinį sprendimą. Prieraišumo efektas. Tai yra dar viena klaida pastebima, nes dažniausiai asmuo įgyjęs nuosavybės teisės į tam tikrą turtą, jis jį vertina na, tiesiog brangiau. Ir dėl to galbūt jam tampa ateityje sunkiau jo atsisakyti, parduoti, priimti daug naudingesnę alternatyvą tuo metu, nes jis tiesiog, kaip sakant, teikia jam tokį emocinį pasitenkinimą. Na ir čia šiuo atveju tam, kad įrodyti, ar išties prieraišumas egzistuoja, buvo atliktas eksperimentas su trijomis grupėmis A, B ir C. Ir tarkim A grupiai eksperimento pradžioje buvo duoti puodeliai ir pabaigoje jie tiesiog turėjo galimybę, jeigu norite ar ne, pakeiskite juos į šokoladą. B grupė, matome, eksperimento pradžioje gavo šokolado, ar ne, ir pabaigoje jie turėjo galimybę pakeisti į puodelį. Ir C grupė tiesiog apskritai turėjo galimybę rinktis, ką jie norėtų ar ne turėti, ar puodelį, ar visgi šokoladą. Ir na, kokia yra šio eksperimento pagrindinė mintis, tai yra, ar tai, ką mes gauname, jau yra tai, ką mes savinomės ir kas mums teikia, na, sakykime, tam tikrą emocinį tokį prieraišumą, taip. Ir jeigu paklausiu, kuri grupė, kaip jūs manot, visgi yra linkusi pasirinkti podelį. Nes tuo atveju, ar lygivertės ar nelygivertės prekės, C grupė ir paaiškintų, ar ne, va čia pateiktos kaip alternatyvos. Na, atsakymai rodo, kad A grupė, kuriems buvo duoti puodeliai, 89 jų ir pasiliko prie to. Tai patvirtina prieraišumą. Antrosios grupės pasirinkimas dar labiau jį patvirtina, nes tik 10% buvo linkę keisti, ar ne, šokoladą gautą į puodelį. Tai reiškia, kad net šokoladas duotas jiems pradžioje jau suteikė jam tam tikrą prieraišumo efektą. Ir galiausiai vėlgi prieraišumo efektą patvirtina tai, kad nėra tam tikra alternatyva, tiesiog 100% labiau priimtinesnė, patrauklesnė, nes matome, šokoladą pasirinko 41%, ar ne, o puodelį pasirinko 59%. Na, tai va čia diskusija apie tai, kad kai jūs įsigijat kažką, tai kažkokį tai daiktą, automobilį, kompiuterį, telefoną, jūs natūralu įvertinat, na, tiesiog brangiau, jis jums teikia tam tikrą naudą ir jūs galbūt pralaukėte, ar ne, tą momentą, kada jūs galėjote jį parduoti visai tinkamą kainą ir sudaryti visai kitą sprendimą, ar ne, nusipirkti galbūt naujesnį, nes jis jums tiesiog kaip daiktas jau teikia tam tikrą prieraišumą. Konservatyvumas, ar ne, tai yra, matome, tai yra dar viena savybė, kuri be abejo na, nėra tikslinga ir naudinga investuotojui. Ir tikriausiai tas informacijos kiekis, kurį jūs kaip na, jaunas ar net profesionalus investuotojas turite įvertinti, yra tikrai sudėtinga ir tikrai na, tie masyvai yra be abejo dideli. Taigi investuotojams yra labai sunku jį visą apdoroti, įvertinti, kad iš tikrųjų racionaliai priimti sprendimą. Tai be to savo nuomonės ir tam tikrų įsitikinimų performulavimas ir pakeitimas savo pozicijos tikriausiai net emociškai yra labai sunkus procesas ir kelia aišku daug streso. Taip pat yra pastebima, kad jeigu
investuotojas ir apsibrėžia tam tikrą savo poziciją investavimo ar ne politikoje, tai jis net atmeta ir prieštarauja kitiems ar ne pateikiamiems faktams, kurie nepritaria jo nuomonei. Tai vat šitoje vietoje tam, kad na, išvengti to konservatyvumo klaidos, siūloma ar ne ir teigiama, kad yra tikslinga, ką daryti. Na, aš dažnai jokauju ir su moksleiviais, ir su studentais vesti investavimo užrašus, kuriuose iš tikrųjų būtų registruojama informacija, kuri prieštarauja jūsų kaip jauno investuotojų įsitikinimams. Na, tikriausiai, kaip sakant, ant sienos kabiname tai, kas mums yra svarbu, kur savimi galime pasididžiuoti. Tai čia būtų atvirkščiai tokia siena, kurioje jūs kabinsite savo nesėkmes įrodančius, ar ne, faktus. Galbūt tik dėl to, kad jūs kaip investuotojas sugebėtumėt save aiškiau pažinti ir na, nepaklysti tame emocinėme ir daugelio klaidų rate. Taip labai yra svarbu, taip pat patariama, ar ne, iš naujo atlikti duomenų, kurie rodo, kad jūsų kaip investuotojo nuomonė buvo klaidinga. Tai yra, jūs tiesiog grįžtat prie buvusių duomenų ir stengiatės atlikti, ar ne, jų naujesnę analizę. Ir va ten pabandyti iš tos skirtingos dinamikos pastebėti, kuris laikotarpis jau jums galėjo kažką tai pasakyti apie tai, kad jau tikslinga keisti savo kaip investuotojo poziciją. Na, šią skaidrę pradėsiu tokią frazę, kad viskas atrodo labai aišku po to, kai yra paaiškinama. Ne? Ir čia Watsonas teigia ją Sherlockui Holmesui. Ir tikriausiai ši frazė tiktų ir investuotojams. Ir čia mes turime klaidą, tai yra tariamą numatymą. Aš žinojau, taip, ir čia, sakykime, na, tariamas numatymas yra visada žinojau fenomenas. Ir kai yra žinoma įvykio pasiekmė, daugelis žmonių iš tikrųjų tiki, jog jie galėjo tas pasiekmes numatyti. Ir mes visi, aišku, sužinojame, va, tarkim, apie .com akcijų kainos, kad jog tos kainos kris tik po to, kai jos realiai krito, staiga krito. Tai ir čia paveikslė mes galbūt galėtumėm na, tam tikrą prasme ir na, pakritikuoti šiek tiek tuos investuotojus, kurie vat, jau akcijų kainai, ar ne, jeigu matome grafike, kylant tam tikrais metais ženkliai šitų akcijų, šaukia, ar ne, kad tai yra burbulas rinkoje ir tikrai yra kvaila pirkti. Išties dabar visi sako, ar ne, jog visada žinojo, kad tada ir buvo burbulas, bet juk jie patys tuo metu ir investavo. Tai vat, čia toks dviprasmiškumas, ar ne, matomas, kad aš tariamai žinojau, bet vis tiek elgiausi taip, kaip man tuo metu atrodo, kad tikslinga dar, ar ne, ir dar galima rinkoje iš to išties uždirbti. Mini diskusijai, ar ne, ir iš tikrųjų, jeigu auditorijos, ar tiesiog, nežinau, savo šeimos narių, kolegų, klasiokų, ar ne, paklaustumėt, ar jie teisingai išspręstų, ar ne, šitą lygtį. Na, kaip matom, tyrimai rodo, kad iš jų visų tik 73%, net 73% iš tikrųjų suskaičiuoja neteisingai. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad na, asmenų pasitikėjimas savimi, ar ne, iš ties kartais yra perdėtas. Tai vat šitoje vietoje nepaslysti, ar ne, ir gebėti tinkamai save įvertinti. Nepasigirti, netikėti, na, tą sėkmę 100% vertėtų savimi suabejoti. Nebūkite tokie drąsūs. Na, kaip štai čia taip pat tariamo numatymo pavyzdys, kas beje tiktų ir su loterijos biletais, kuriuos perkate, taip. Na, buvo atliktas toks eksperimentas ir jo metu 69 lošėjai arklių lenktynėse jie buvo apklausti įeinantis. Yra einantis dar tik tai link to langelio, kuriame pažymės, ar ne, už kurį žirgą, favoritą, galbūt jie planuoja statyti savo tam tikrą sumą, ar ne, sumanytą pinigų. Ir 72 lošėjai, kurie ėjo jau nuo langelio, ar ne, ir jų tiesiog buvo prašoma pažymėti, ar ne, kaip jie mano ir kaip jie vertina savo šansus laimėti skalėje nuo 1 iki 10. Na, be abejo, dabar čia vėl galbūt šurmuliuotumėm ir galvotumėm, kas čia turėtų būti. Eksperimentas
parodė kokius rezultatus, kad visgi tie lošėjai, kurie ėjo ar ne nuo langelio, jie buvo labiau linkę savimi pasitikėti, tai yra savo pasirinkimu, nei tie, kurie tik dar keliavo prie to langelio. Ir, na, aišku, lošėjo abejonės, ar jie pastatė ant tinkamo to žirgo, buvo jau daug, abejonės buvo daug mažesnės tuo atveju, kai jau jie ėjo nuo langelio. Tai reiškia, mes esame labiau tvirti, kai jau priimam tam tikrą sprendimą ir tikime savo laimėjimu labiau. Ne? Tai va tas toks tariamas numatymas. Na, be abejo, yra tam tikra interpretacija, kad jeigu labai daug dalyvių stato ant to paties žirgo, tai aišku, jis tampa favoritu ir net jei jis laimi, galimas laimėjimas ženkliai sumažėja. Kas vyksta akcijų rinkoje, ar ne? Tai žodžiu, pats populiarumas tam tikros akcijos, ar šiuo atveju žirgo, ar ne, jis mažina gražą. Taigi, na, sakykime, ir jeigu daug investuotojų perka tą pačią akciją, ar ne, jos kainos dar labiau pakyla ir jau tos kainos kilimas pats tampa vis mažesnis. Tai va čia tiesiog įrodo, kad, na, mes turėtume galbūt nepervertinti savo tikimybės ir tiek einant prie langelio, tiek einant nuo jo, tiek priimant sprendimą, tiek jau, kaip sakant, dar tik tai svarstant apie jį, aiškiai suvokti, ar ne, ko siekiam, racionaliai vertinti ir išjungti emocijas, nes juk tiesiog jau nupirkimas tam tikrų akcijų dar nieko nekeičia, o matom, kad pozicija tvirtumo dėl to, ar mums tikrai pavyks ar ne, jinai besikeičianti pozicija jau jaučiama. Taip, na ir viena paskutiniųjų problemų, kurias mes su jumis aptarsime, tai yra kognityvinis disonansas. Skamba išties labai sudėtingai, bet mintis pagrindinė yra tokia, kad mes tiesiog turime dvi, na, pasąmonėje, dvi tikriausiai galvoje nesuderančias mintis, idėjas ir panašiai, kurios, na, prieštarauja mums, ne? Ir kaip teigia Grehamas, kad protingas investuotojas, jis iš tikrųjų supranta, kad akcijos tampa rizikingesnės, kai kainos kyla, nors, na, galbūt tas jaunas investuotojas atėjęs, rinka investuotojas, jis kaip tik galvoja, kad jeigu akcijos kyla, tai mums reikia va, tuo metu jas pirkti, nes jos auga ir iš to galbūt galėtume uždirbti. O iš tikrųjų yra atvirkščiai. Ar ne? Ir matome, kad protingas investuotojas supranta, kad kai akcijos kaina, na, krenta, jinai tampa mažiau rizikinga, o tai reiškia, tai yra laikas, kada tu labai pigiai gali nusipirkti rinkoje akcijas ir vėliau, na, dinamikoje ar nelaukti jų kilimo. Taigi, protingas investuotojas, jisai labai bijo bulių rinkos, na, bulių rinka, tai čia kalbame apie akcijų kainų kilimą, ar ne, nes tada tas akcijas pirkti tampa labai brangu. Ir atvirkščiai, na, jiems patinka, protingiems investuotojams, meškų rinka, nes joje pirkti akcijas tampa pigu. Taigi, vos tik tas toks kognityvinis disonansas yra atpažintas, pats investuotojas jis turėtų elgtis kaip tik priešingai nei daro rinka, nes kaip sakome, yra tokie bandos efektai ir kiti, kurie, na, visgi mus suklaidina. Taip, tai šiuo atveju, kai visi stato, tarkim, už tą patį žirgą, perka tą pačią akciją, visgi jums kaip jaunam ar profesionaliam investuotojui tikriausiai yra apsimoka daryti priešingai. Taip, tai yra eiti prieš minę, tai yra taikyti tą contrarian ar ne investavimo strategiją. Ir, na, legendinis investuotojas Jimas Rogersas teigia taip, kad reikia pirkti, kai visi panikuoja, kada krenta tos akcijos ar ne, ir vat, jaučiama rinkoje paniko ir visi nori parduoti greičiau tomis akcijomis, na, atsikratyti ir parduoti, kai visi yra euforijoje, kai laukia to kainų kilimo ir tuo labiau, na, dar aktyviau perka. Taip, ir, na, šitas vaizdėlis, šitas skaidrė atvaizduoja galbūt ar ne tą kognityvinį disonansą. Ir išties reikia pripažinti, jog tie paveikslėliai esantieji viršuje yra skirtingi nuo apatinių, tačiau visgi mes kaip investuotojai, žvalgus ar ne, turėtume pripažinti, kad jie yra visgi tokie patys, nes pati išvaizda ar ne, mus gali apgauti, tačiau, na, šių ginklų techninės, o kaip beje ir aktorės ar ne dešinėje asmeninės tikriausiai savybės, yra vienodos. Ir nors labiau, aišku, masinantis ir visgi, na, mus
skatinantis galbūt pirkti, atkreipti dėmesį, ar ne, paveikslėlis būtų antrasis. Tai yra tas žemiau esantis ginklas ir aktorė. Tai vat neapsigaukite, nes tam tikrus investavimo priemonės, jos gali būti labai gražiai, kaip aš sakau, išgrimuotos, ar ne, išgražintos, ir tai jūs kaip investuotoja gali suklaidinti. Taip kad verta būti akilais. Na, šiandienos mūsų pamokos tikslas buvo apžvelgti pagrindinės klaidas, bet iš ties, jeigu jūs domina įvairios klaidos investavimo, įvairius efektai, kurie yra pastebimi, kuomet manipuliatoriai labai gražiai apžaidžia, ar ne, auditoriją, tai jūs galite štai pasidomėti, ar ne, internete paieškoti įvairiausių efektų, kuriuos aš čia pateikiu anglų kalba, siekiant rasti va, dar įdomesnės informacijos to klausimu. Ir be abejo, ateityje, jeigu savai įsivaizduojate investuotojais, na, galbūt nebūtinai savo profesiją investavimo, bet tiesiog vėliau atėjus tam etapui, kada jaučiate poreikį investuoti, tai, kaip sakant, visus kviečiu tom domėtis. Na ir tikiuosi, kad ši paskaita iš tikrųjų leis jums tapti įžvalgesniais investuotojais ir laiku atpažinti aptartas klaidas. Taigi, dėkoju jums visiems uždėmesi. Ačiū.